gerai pradėti, yra bėgimas į kalną. 269 metrai. Iki 3 valandos geriausiai rezultuojami ir su dviračiu, jeigu norite, ir su paspirtuku, tik ir mylais. Pasižiūrėkite Lėlių teatro spektaklius. Norėčiau pakviesti Miglę Sadauskaitę, kuri mums atliks du kūrinius. Vienas jų bus Aš netikėsiu, o kitas Yours. Lietuvos drag čempionato taisyklės ir visas peripetijas. Lietuvos drag čempionate yra klasių įskaitos, tiesiog klasėmis pagal galingumą išdėlioti bolidai. Jie su galingesniais automobiliais atvažiuoja į žemę. Norint, kad jie turėtų artimą dvikovą, kiti to nepaiso atvažiuoja su galingesniais. Sugeba. Ruošiasi savo važiavimui Meda Moročkaitė. Ir Dominikas Novikovas. Na va, tai jaučiu, kad Ignas Briedis su Judita Briedyte namuose kažkom tai nepasidalina. Jaučiu, kad gali tai būti. Būna? Pas komandos vadovus noriu paklausti. Dar pagrindinių taisyklių paskutinis paaiškinimas. Elektromobiliai pristeidžinti, nu ir belieka laukti starto. Žalio šviesoforo signalas. Ir Judita Briedytė, 13 sekundžių 56 šimtosios. Ir sesutė parodė, kas namuose sukečiausia. Вот сразу на празднике может сдать кровь, кто хочет. И из сцены кричу Шулту Пулту, а ее водовозра Элегис Лаймикис. Thank you.
ne, ne. Aš suprantu, kad mamos ar kažkieno telefoną prisiminti yra sudėtinga, bet su juos pagalbos numerį turi žinoti. Gerai. O kurioje vietoje nes aš Dėkojame Deimantei ir Karolinai. Да, бэк, пардуать. Ragnar, let's go. Come on, let's go.